Planuotojai ir kiti vestuvių specialistai yra jūsų draugai. Bendraukite su jais. Juk kai planuojate pirkti automobilį, bendraujate su žmonėmis, kurie dirba automobilių versle, tiesa? Taigi planuojant savo šventę, jums tikrai reikėtų pasitarti su kažkuo iš vestuvių pasaulio. Galbūt visų atsakymų ir nesužinosite, tačiau tikrai būsite bent jau užvesti ant kelio.